technikai Artūras ir Vytautas, atvykome į objektą ir čia su autobokšteliu bus atliekami valymo darbai. Dabar štai užsidėsim saugos diržus, kad galėtume kilti su autobokšteliu. Saugos diržus reikia užsidėti tam, kad galėtum kilti su autobokšteliu ir galėtum prisisegti dėl darbų saugos reikalavimų. Reikia kilti dviese su kolega, kad vienas kitą galėtum prižiūrėti ir darbas būtų atliekamas saugiai. Būtina dėvėti šalmus, nes bus darbas atliekamas aukštyje. Darbo įrankiai naudojami latakų valymui yra semtuvėlis, šiukšlių maišas, guminės pirštinės ir šepetys pravalyti, prašluoti darbo tą vietą. Ir dabar kilsim jau į darbo vietą. Šia, dėkam. Reikia prisisekti tam skirtoje vietoje. Kylam. Pasikėlus į vietą bus apžiūrimi latakai. Išlipant iš autobokštelių reikia prisisekti prie apsaugos tvorelės su karabinu. Gerai, valome latakus, kadangi yra ties medžių pagrindė užsikimšę latakai, tai juos ir imsim išvalyti. Prieimas buvo stogo, nes bokštelis negalėjo vietą tiksliai pasiekti. Štai ir baigtas mūsų darbas, išvalytas latakas nuo spyglių. Dar paminėti norėčiau, kad reikalinga tokioj darbo vietoj dirbant prisisekti saugos linu, kad nenukristum ir galėtum prieiti arti latakų. Pagal visą tą mūsų darbo specifiką taip yra atliekami latakų valymo darbai.